siūbuodamas kažkaip metė dabar į krepšį Robertas Javtokas, nors kaip tik tokio perdavimo jis ir turėjo tikėtis. Tokių perdavimų jis ir turi tikėtis visada. Keista, keista buvo šį Lietuvos rinktinės kapitono ataka 20-26. Ir kino atsakymas, taiklus sūnų jų metimas iš 3 taškų zonos ir vėl minus 9. Mantas Kalnietis bando atsakyti irgi metimu iš toli, pavyksta. Atrasti atsakymą Mantui Kalniečiui, ruošiasi Lietuvos komandos gretose netrukus pasirodyti ir Martynas Gacevičius, ruošiasi sugrįžti ir Linas Kleiza 23-29. 2,5 minutės iki antro kelinio pabaigos. Dženlenas atgal. Liūvėjai, sūnas jų, į Dženlenas, Manus Žiži ir Žiū Fenas. Tokia Kinijos komandos sudėtis dabar aikštelėje, Lietuvos rinktinė apsigina, Mantas Kalnietis. Greitai į baudos aikštelę, vienas prieš visą praktiškai Kinijos rinktinės gynybą. Taškų pelnyti nepavyko, tačiau 2 baudos metimus mes Mantas Kalnietis ir štai taip. Galima greitai užaštrinti situaciją. Paulių Jankūną keičia Linas Kleiza, Tomą Dėlinkaitį keičia Martynas Gesevičius. Žiū Fenas pasižengia. Mantas Kalnietis meta 2 baudos metimus. Šitaškai šiandien Manto Kalniečio sąskaitoje jis antras pagal rezultatyvumą po Lino Kleizos, kuris pelnė 7 taškus. Štai baudos metimo pataikyti nepavyksta. 3 taškai 2 iš 2. Baudos metimas 0 iš 1. Lietuvos rinktinės sirgaliai. Būtent už to krepšio, į kurį meta Lietuvos krepšininkai šioje pirmoje rungtynių pusėje 24-29. Sužaidus nepilnas 3 minutės antrajame rungtynių kelinyje. Kinijos rinktinė pirmauja beveik nuo rungtynių pradžios. 1 tašku pirmavo lietuviai po Manto Kalniečio 3 taško pačioje susitikimo pradžioje. Bet tai buvo trumpai. Ir žinoma, visų atmintyje yra apie 3 kartai, kai Lietuvos komanda panaikino didžiulius skirtumus rungtynėse ir su Kanados, ir su Prancūzijos, ir su Ispanijos krepšininkais. Ir tokia mintis kirba, kad minus 11 prieš Kinijos rinktinę nėra problema, bet žinoma, su tais atsigavimais Lietuvos komanda neturėtų savęs nei raminti, nei jais pasikliauti dėl to, kad kas būtų geriau, jeigu Lietuvos rinktinė būtų pabėgusi tuo 11 taškų skirtumų mačio pradžioje, o tada jau galėjusi pradėti diktuoti savo sąlygas Kinijos krepšininkams. Pastarieji galbūt ir nėra paties aukščiausio kalibro komanda, tačiau kovingumo jiems šitame pasaulio čempionate nestinga. Noro taip pat Lino Kleizos metimą blokuoja Dženlenas. Ir Kinijos rinktinė atsako greita ataka, kuri yra sėkminga ir pasibaigyti 2 taškais 26-31. Kol kas pagauti ir pavyti Kinijos rinktinės nesiseka Lietuvos. Linas Kleiza, jo metimas šį kartą taiklus. Du didžiausius Kinijos rinktinės bokštus sutvarkė per šią ataką Linas Kleiza, iš pradžių prašoka į Dženlenas, o po to jau vėluodamas bandė trukdyti Linui Kleizui Vonas Žiži. Linas Kleiza atkovoja kamuolį, Lietuvos rinktinė atsilieka tik tai per vieną taiklų tolimą metimą. Tinka mums ir 2 taškius su pražanga, vėl nepavyksta pataikyti Mantui Kalniečiui, teks pasiteikyti 2 baudų metimais, bet Lietuvos rinktinė. Vos kitai pagreitina žaidimą, iš karto turi žymiai daugiau kozirių nei tame pozicinėme ir netame polime. Simas Jasaitis sėdės į suolą, grįžta į aikštę Jonas Mačiulis. Prieš Manto Kalniečio baudos metimus, minutės per traukėlę. Manto Kalniečio vienas iš 2 tritaškių šios dienos rungtynėse. Lietuvos komanda šiandien pataikė 4 tolimus metimus iš 11. Toks standartinis 35% pataikymas. Tokiu procentu ir meta Lietuvos rinktinė šiame pasaulio krepšinio čempionate iš toli. Ir būtų gerai jį pagerinti ir būtų gerai tai padaryti pačiose svarbiausiuose rungtynėse, jeigu kažkam atrodė, kad tos svarbiausios rungtynės bus dar tik ateityje, pavyzdžiui, ketvirtfinalyje, tai ko gero galima būtų susikoncentruoti dabar ties rungtynėmis, kurios vyksta šį vakarą Stambule. Rungtynės, kuriuose
Lietuvos komanda žaidžia su Kinija. Ir kuriuose atsilieka dviem taškais. Mantas Kalnietis mažina skirtumą iki minimumo 31. Ir Lietuvos rinktinė bando paspausti Kinijos krepšininkus, kurie vis dar iki pat šiol, iki pat štai šios minutės, tai yra jau sužaidus 15 minučių šiame susitikime, nėra padarę nei vienos klaidos. Berlens. Netaiklus metimas iš toli, Lietuvos rinktinė apsigina, Mantas Kalnietis, Robertui Javtokui labai geras perdavimas ir vėl stabtelėjo Robertas Javtokas, nors atrodė, kad ir nereikia to daryti. Du, Roberto Javtoko taškai ir Lietuvos komanda priekyje 32-31. Įpusėjus antrojo kelnio laikų, Lietuvos rinktinė išsiveržė į priekį. Ir gynyba tokia intensyvesnė, aktyvesnė dabar. Denlenas prieš Roberto Javtoką. Linas Kleiza atskubėjo į pagalbą ir labai laiku ir labai kokybiška buvo šita pagalba. Apsigina Lietuvos komanda. Gecevičius, Kalnietis. Kleiza. Javtokas. Jono Mačiulio metimas iš trijų taškų zonos netaiklus. Liuvėjus į makamulį ir atmeta jį atgal. Devintasis Kinijos rinktinės numeris Sunas Jų, įdomus iš tikrųjų krepšininkas, žaidžia jis atakuojančio, tai yra lengvojo krašto pozicijoje, tačiau kaip tokio pozicijos, tokios pozicijos krepšininkas yra aukštas, 2,6 cm, taigi su jo nėra lengva. Robertas Javtokas gelbėja Lietuvos komandą ir stovė gynyboje kaip bokštas, kurį varžovas nugriauna, pažeisdamas taisyklės. Prieš tai iš Jono Mačiulio buvo atėmę kamulį Kinijos krepšininkai, dar kartelį čia tas epizodas. Dženlenas atėmė kamulį, na ir ką. Nepavyko apgauti Roberto Javtoko, tiesiai į Lietuvos rinktinės vidurio polėje įsirėžė kinų lyderis ir arbitrai buvo visiškai teisūs, fiksuodami jam pražangą polime. Taigi, tas pats vienas taškas skiria komandas, 32-31, 3 minutės ir 45 sekundės, iki ketvirčio pabaigos, Gecevičius. Žengtelioje į priekį, taiklaus Martino Gecevičiaus metimas, 34-31. Lieka 3,5 minutės. Argentinos sirgaliai irgi jau atėjo ir užsienė vietas tribūnose. Robertas Javtokas lietė, man atrodo, kamuli. Mantas Kalnietis, jo reidas į baudos aikštelę ir dar vienos minutės per trukėlės. Iš karto nieko nelaukomas, prašo Kinijos rinktinės treneris, Bobas Donivaldas. Už Lietuvą. Na, antrosios minutės per trukėlės jau paprašėm Kinijos rinktinės treneris Bobas Donivaldas pakeitęs Joną Kazlauską už šios rinktinės vairo. Šanchajaus Sharks komanda treniruoja šis treneris ir su šita komanda sugebėjo nukeliauti iki pusfinalio, tai didžiausias šio klubo pasiekimas per 8 metus ir būtent dėl to, garo Kinijos federacija pastebėjo šį arbitrą, tai yra trenerį, kad turėdamas ne pačią stipriausią komandą lygoje, jis nuveikė nemažai darbų su ja, yra dirbęs Dnipro komandoje Ukrainoje, yra dirbęs Anglijos klubuose, na, žodžiu, karjera tarsi ir nebiloja apie super didelius pasiekimus, tačiau jis yra pasidarbavęs ir NBA klubuose kaip vienas iš trenerių asistentų ir dabar pabandė sulipdyti naująją Kinijos rinktinę iš jaunų krepšininkų, apšaudyti juos, ruoštis 2012 metų olimpinėms žaidynėms Londone. Ir šito trenerio šūkis ir moto yra disciplina pirmiausia. Buvo kažkuris žaidėjas Kinijos komandoje, leidė savo pavėluoti, treniruoti pusvalandį. Ir tai buvo paskutinė treniruotė, kurioje šitas krepšininkas dalyvavo. Tokių nedisciplinuotų žaidėjų, kad ir kaip jie rungtyniautų, šitam treneriui nereikia. Martynas Gecevičius dviem taikliais baudų metimais didina Lietuvos rinktinės persvarą vėl iki tų pačių 4 taškų. 38-34, 2 minutės ir 40 sekundžių iki kelinio pabaigos. Ir dar vienas taiklus metimas Liuvėjus. Šiandien pelnė jau 7 taškus.
Būtent jis pastarosiomis varžovo atakomis skimasi iniciatyvos ir daro tai sėkmingai. Kalnietis, Kleiza. Jas Dendliana iki galo gražiai meta, bet nepataiko šį kartą Linas Kleiza. Bendromis pastangomis lietuviai atima kamuolį ir nauja ataka. Jatokas. Gecevičius. Alberto Jatoko užtvaro patikimą buvo ir Martynas Gecevičius leidžia tritaškį į varžovų krepšį maždaug iš tos vietos, kur bus naujoji tritaško linija jau nuo spalio mėnesio krepšinėje. 41-36. Geras iš tikrųjų ženklas tas Martyno Gecevičiaus taiklus metimas iš toli. Na, čia buvo ir daugiau gerų ženklų. Pamenate, Izmirė Linas Kleiza pataikė iš pusės aikštės per pirmąją treniruotę čia. Taip pat vakar per treniruotę šioje arenoje Lino Kleizos metimas iš pusės aikštės nuo lentos buvo taiklus, o beje vakar treniruotė, tai yra šiandien treniruotė čia, buvo pirmoji Lietuvos komandai, dėl to, kad pasitreniruoti būtent šitoje konkrečioje arenoje komandos gali tik tai tą dieną, kai vyksta jų rungtynės. Tik tai tą dieną. Jeigu krepšininkai nežaidžia, jie treniruojasi kitoje gretimoje arenoje. Žingsniai Lietuvos rinktinėje atitenka kamuolys. Ir kaip kinai atsisakė pamėtymo į šios krepšius, tarsi pasiėmė pavyzdį iš amerikiečių, kuriems treniruotis nereikia. Jiems gera treniruoti buvo ko gero vakaro. Aštuntfinalyje su Angolos komanda. Lietuvos rinktinės treniruotė kabutėse kol kas yra žymiai rimtesnė. Tik tai 3 taškų persvaro turi Lietuvos krepšininkai. Martynas Pocius pasirodė aikštelėje, Jonas Mačiulis ir perskirtė.